O jūs Aleksandro Sacharuko interviu matėt, skaitėt, girdėjot, ką jis papasakojo? Brolių Grimų pasakos. Tikrai? Absoliučiai. O kame, kur ten tos pasakos? Aš tik vieną faktą pasakysiu. Ar normalus, subrendęs žmogus, to labiau buvęs operatyvininkas, Taip. Gali viešai skiesti nesąmonės, kad jis esą pagrasino nužudyti du žmonės. Mhm. Tai yra visiški vėjai. Taip, o tai ir visa kita reikia žiūrėti būti tam pačiam kontekste. Jis pareiškia, kad viešai, kad pasak, nušaus Kurlenskį ir Moskų. Ir tie labai išsigando ir pabėgo nuo jo išsigandę ir jisai, vat, Robin Hoodas. Koks o kodėl Robin... manot, kad, ta prasme, kodėl jūs manot, kad tai netiesa yra? Jūs pažiūrėkit interviu, kuris buvo jūsų laidoje, Taip. Kaip jisai, jis apsitai net žvilgsnio nelaiko, jo akis visą laiką bėgioja. Jis yra patologinis melagis. Bet apie jūs labai gerai atsiliepė. Taip, man... O jūs ant jau pykstat kažkodėl taip Aš taip pykstu. Tiesiog aš sakau objektyviai tai, ką aš pajutau. Tai šitai vietoj čia reikia mažiau klausyti. Aš manau, kad... Gerai, tai, bet va čia yra ta tema, kurią aš dar jūsų noriu paklausti. Taip. Kas ten vyksta prie to lovio? Vyksta įtakų dalybos. Nes Kieno dalybos? Įtakų. Įtakos, taip. Paprasčiausias pavyzdys net... Sudarant koalicinę sutartį, skaičiuojame visą laiką, kiek yra bendras žmonių skaičius, tarkim 85, ir kokią dalį sudaro viena arba kita frakcija. Pagal tai sudaromas tam tikras vertinimo kriterijai yra, paprastai ministerija būna vienas balas, ministro postas, taip. Seimo pirmininkas yra du, ministras pirmininkas trys. Bet kai kurios ministerijos, jos skaičiuojamas netgi po du, o strateginės po tris balus. Ir taip, nors 14 ministerijų yra, bet iš jūsų, sakysim, mūsų atveju buvo 19 balų kartu sudėjus. Tai tris balus pasiima konservatoriai, kadangi jie turi Kubilių, kuris premjeras minusuojasi. Toliau Seimo pirmininkas minus 2 balai ir tai pasidalina. Ir po to lieka va, tos ministerijos strateginės, kurios yra, tai visų pirma, aišku, finansų, ūkio, vidaus reikalų, aplinkos ir man atrodo, kad po du balus dar buvo ir dar pora sveikatos apsaugos. O visos tos tokios jau, kaip sakyt, menkavertės, ten kultūros. Teisingumo, taip. Ten taip, ai, čia kam magaryčių. Tai vat ir tada dalinasi tie visi dalykai ir tu atsakingas už tą sritį. Tarkim, tokios ministerijos kaip susisiekimo, jinai yra sunkia svorė, ten 2-3 balai įvairiai gali vertinti, bet jie tvarkėsi toj ministerijoje, aš kalbu MG Baltic ir liberalų sąjūdis su Masiuliu, kaip savo kieme. Ir tokiu atveju tu iš tiesų tvarkai savo reikalus, kaip būtum ne valstybės tarnautojas pasamdytas, nes Seimo narys ir ministras yra tarnautojas, kurį visuomenė pasamdė esant tam tikrom sąlygom, jis turi tą darbą dirbti. Bet tai jis nėra tos srities savininkas. O ten ir būdavo iš tiesų, kad tie dalykai tokie, manau, kad jų dar pasirodys, kai tvarkaisi kaip savo kieme. Taip, bet aš žiūriu tas jūsų alpakas, Arūnai, kad neiškristų jos iš konteksto, kodėl aš čia stoviu, bet gardžiai tą šieną ėda skanyta valdžia, nors ir sausas šienas, betgi skanu beprotiškai. Ne, bet jūs esat pasakojęs tokių labai pikantiškų detalių iš to, reiškia, jūsų to politinio laikotarpio. Iš tikrųjų, tos pikantikos išlindo ir dabar visame šitame politinės korupcijos bylų ir visokių pažymų ir tyrimų kontekste. To tokio familiarumo daug bendraujant, sakykime. Ne tik. Daug yra ten buvo tokių dalykų, nes mes esame ir su prezidentė Dalia Grybauskaitė susikirti. Dar nebuvo jinai inauguruota, dar aš nebuvau uždėjęs jai grandinės aukso ant kaklo. Bet dieną prieš jau buvo repeticija ir jinai atvyko tiesiog, na, mes turėjom praeiti. Kas, kur, ką daro, kaip ten pagal ceremonijas. Ir, tai jau pačioje repeticijoje jautėsi, kad jinai tokia, na, jau ta, kuri čia dabar jau yra tarp žmonių, kurie jai nelygis, nes tikrai vat, nei Seimo narėjai nedarydavo įspūdžio nieko, bet jinai už tai stengdavosi visais įmanomais būdais, dar net prieš inauguraciją tą visą dalyką parodyti. Ir kaip paaiškėjo, man irgi labai įdomu skaityti tas informacijas, kurios dabar viešinamos, kai
frakcija buvo formaliai dar likusi, bet iš tiesų buvo praktiškai suskaldyta, tai buvo pasakyta, na, žiūrėkit, mūsų yra 11, o jūsų tik 7. Nes ten jau liko tie, kurie, na ką, Valinskinės, tai pas savo nepersivilios. Tai va. Mes likom 7 ir tada buvo akivaizdžiai susirinkti ir pasakyti iš jų pusės, kad mes dabar, tu pasilieki pirmininkauti, o mes paskirsim, deleguosim naujus ministrus, ypač į aplinkos ministeriją ir kultūros lygiai taip pat tenais sudėlioti, nes jie jau norėjo skirti būtent savus žmonės. Ir kaip pasakiau, ne, tai 2 kartus dar buvo pakartotas dalykas, kad atiduodi šitas ministerijas ir tada gali pirmininkauti. Mums čia nesvarbu. Kaip buvo pasakyta, ne, tai ir baigėsi ir prasidėjo būtent. O šitie žodžiai buvo išsakyti iš to paties Sacharuko bendražygio Gedimino Žiemelio. Jo verslo grupė labiausiai įtakojo. Tuo tarpu iš kito šono, aišku, MG Baltikas turėjo savų interesų. Tai čia buvo 2 verslo grupės, aš tai suprantu, susikirti interesai, nu jūs kalbate apie tas 2 ir čia greičiausiai yra reikalai susiję su Lietuvos avialinijom. Be jokios abejonės, nes mums buvo pasakyta griežtai, po laimėtų rinkimų dar vyko tik tais diskusijos ir laukiama rezultatų galutinių, bet jau pradėjo koalicijos formavimas ir iš vienos pusės atėjo primiktinis reikalavimas, pasitraukti iš koalicijos, jeigu mes negausim susisiekimo ministerijos. Būtent jinai ir buvo reikalinga. Ir kaip pasakiau, kad deja, bet šiuo klausimu spręsim mes kaip koalicijos vadovai. Ir tada mes susirinkome, atsimenu, aš, Andrius Kubilius, Eligijus Masiulis ir Artūras Zuokas. Be patarėjų po vieną žmogų iš partijos. Ir buvo sutarta tiesiog iš tai, kad dabar mes sutarėm ir šitų susitarimų nebelaužom, nes tada reikia galvoti, kaip pasiektus įgyvendinti, o ne visą laiką iš naujo persitart. Kai buvo Seimo pirmininkas, vat, dėl tų specialiųjų tarnybų institucijų, ar ne, yra, irgi yra abejonių, kam jie teikia informaciją, kam jos neteikia, kas jie gauna, kas negauna, kas tas adresatas, kam čia daugiau šieno, kam mažiau tenka, ar ne. Ta prasme, kaip ten yra iš tiesų? Jūs kai buvot Seimo pirmininku, jūs irgi gaudavo tą žvalgybinį? Bet ne visą, aš taip suprantu, dozuojama. Mes susitikdom su Povilu Malakausku maždaug kas 2-3 savaitės. Jisai iš anksto laiko ateidavo ir pristatydavo dokumentus su grifu visiškai slaptai. Bet su jais galėdavo tik susipažinti, nes po to tu pasirašai, kad perskaitė. Ir jisai išsineša, nes tai yra būtent jau šitos tarnybos dokumentai. Tai aš galiu ranką prie širdies pridėjęs pasakyti, kad viso to, kas ten dabar rašoma šiandieną, per šitą pusmetį, kilus tai bylai, nieko nebuvo. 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 Man toks susidaro įspūdis, kad dalinai tą informaciją gaudavo tik tais tie pareigūnai, kurie ir valdydavo jėgos struktūras. Tai šitoje vietoje, pirmoji vietoje yra, aišku, prezidentė, Dalia Grybauskaitė. Nes man yra tekę, na, kaip sakyt, iš savų šaltinių sužinoti, kad kai kurie net ir mūsų tarpusavio pokalbiai, partinėje arba ten dar kažkur, jie vos ne kitą dieną guldavo ant išklotinės, ant prezidentės stalo. Ir tai, kad dabar aiškina, kad čia niekas, čia tik tulpės, čia tik gėlytės, daugiau nieko. Tai ne, tos gėlytės dar pražys. Aš man atrodo, kad čia dar visko bus tik tais pati pradžia. Nes pati byla įsibėgės. Kitas dalykas, jis labai pamiršo dar vieną tiksinčią bombą, ant kurios sėdė mūsų valstybė. Ir labai nemažai pareigūnų ir įtakingų buvusių ir esamų valstybės vyrų ir moterų. Venskienė dar parveš. Tai ten ta pati kompanija, kuri dabar labai labai kratosi tos pažinties, tų visų dalykų, bet ta pati prezidentė jos net statydino iš teisėjų, nors buvo teikimas. To paties Vytauto Landsbergio. Ir palaikė ją netgi. Taip, palaikė. Taip. Nors buvo aiškus signalai, kad yra blogai. Labai blogai. Ten buvo iš tiesų tie pokalbiai gerokai baisesni ir kai jie pradės viešinti tas medžiagas, informaciją. Tai dabartinis MG skandalas, manau, kad net ir nublanks apie tai, kas buvo ruošimasi ten daryti. Nes man teko kalbėti su teisėjo, kurio sūnus amžinatilsi buvo žiauriai nužudytas su Miliniu. Ir mes kažkaip, jis irgi Šiaurės Kipre turi
turi namą, tai mes kažkaip netyčia ten susitikom, Šiaurės Kipre. Ir kai pasišnekėjom, tai užkulisiai tos bylos yra baisiniai ir ten visko dar išlys tie, kad galų galia paaiškės, kodėl na, toks iš tiesų patriarcho sūnus V.V. Landsbergis grojo toj gatvėj tiems visiems susirinkusiems mergaitės saugotojams, kurie pasirodo buvo niekas kitas kaip kriminaliniai nusikaltiniai, kaip gauja. Tai čia dar bus tik tais pati pradžia. O aš buvau vienas iš tų pirmųjų, kuris gavo Kedžio kompaktinę plokštelę. Nes jisai daug kam išnešiojo ir išsiuntinėjo. Tai ten buvo tikrai, gavo ir Andrius Kubilius, ir Valdas Adamkus, kuris dar kadenciją buvo į pabaigą, ir aš pats. Tai jau tada kilo tam tikrų tokių peržiūrius įtarimų, kad čia bus labai negerų dalykų. Tai taip ir atsitiko. Tai vat šitas momentas labai irgi buvo toksai, tos kadencijos darbo metu labai... Gerai, bet jeigu jūs, kaip vat mes ir kalbam apie tą istoriją, jeigu buvo ruošimas kažkoks sąmokslas, ar ne, kažkokia revoliucija, apie ką šnekama, kad taip. Galbūt galėjo būti, tai ta pati žvalgyba turėjo irgi sekti, ta prasme, nu, tai irgi turi turėti kažkokią informaciją apie visą šitą istoriją. Turi, vat, kai turim mes vat apie MG Baltic, ar ne, liberalų reikalus ir visą Rosatomą ir taip toliau, taip toliau. Ta, aš kalbėjau su Irina Degutienė, čia buvo susitikimas Seimo pirmininkų, tai jinai irgi turi tokių nuogastavimų, kad ne visa informacija buvo pateikiama šalies vadovams. Nes apie tai, kaip buvo planuojama nužudyti aukštus pareigūnus, teisėsaugos ir taip toliau, ir paversti valstybės teisingumo, sakysim, visas institucijas vos ne pedofilų tinklu, kelt maištą ir taip toliau, tai gal tada prisiminkime, kas pasakė, kad stovėjom po medžiu, mergaitės neapgynėm. Galbūt kažkam tam ir nereikia, kad ta informacija būtų paviešinta. Čia dar visi laukia labai įdomių dalykų. Ir tarnybos, jeigu pradės tas visus, sakysim, sekimo metu surinktą medžiagą, įrašytus pokalbius ir taip toliau, oi, tai MG Baltic skandalas bus tik tais tikrai tulpių paštas.